Kačienų mokykla. Kačienų, mes čia čia nu moraliai se gimėsiu. Jo, kalbinu, kalbinu Hendriką Paškelčiųų gimusi 1939 metais ir jis papasakos apie tą. kokį kaimą sakėte jūs? Biliuškų kaimas, kačienų kaimas. Ir jūs mokėtės kačienų mokyklai. Kačienų mokyklai. No. Tai pa, papasakokit. Aha. Ir tam kaime daug žmonių gyveno. Nemažai ten ponai buvo, suprantat. Už naujokų miško reiškia ta mokykla buvo, ne? Jo, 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 jo. tenai biliuškiai, pirmą biliuškiai, Zafiówka, ten tas, tokia kitas kaimas. Visa Zafiówka, biliuškiai, kačienai, šaliaime vis jie buvo. Matai, tai. jūs į kačienų mokyklą atsiradote ir ten, kiek pirmoji klasiai vaikų buvo maždaug? Nedaug buvo. Ten visas keturias klasės iš karto. Iš karto. Moky... O kas mokyto, atsimenot, kas jūs mokė? Zinkevičianė. Matai, Zinkevičianė, o vardas jos kaip? O vardą nepasakyti. Nepas, pamiršau jau. Bu, jisai buvo eh, buhalterės, jinai mo, mokytoje buvo. Paskui jie išvažiavo į Kauną. Ir paskui buvo kita moktoja, ne kažkai tai. Ne, aš tik vieną mokymą, pas vieną mokymą mokinau šią. O paskui po keturių klasių kurėjot? Niekur aš neėjau, Aha. niekur neėjau. Pradėjau kalhozę dirbti jau, pats anas toksai buvo būdamas. Tie vyresni išmokindavo su varkliais jau tada. Įdirbavo su varkliais, paskui karo miniai išėjau. O kaip tą kaimą panaikino, ten iškėlė iš tą kaimą, ar kaip, kodėl jis jį atkėlė? Iš Neračia kayje. Visur tas Neračia, čia panai, čia panašiai, čia buvo kaimas. O tavo toks ta, ta, čia, čia tavo šonė visas buvo kaimas, tavo visa čia atkėlė žmonės savo greičias, čia visus. Čia jie iškonis atkėlė. Nu. Į čia atkeltą tą greičę. Iš kaimą. Jo, ačiū rašyta 2022 m. spalio pirmą dieną.